Pauliau, esi žinomas ne tik fotomenininkas keliautojas, bet esi lietuvis, žemaitis. Ar tie apibūdinimai vieninteliai, kurie tau tiktų? Kuo tu pats laikai? Save girt neišeidu. Jeigu aš pasakysiu, kad valkatavimo menuose aš esu profesorius, tai neturiu tokių regalių, kurios patvirtintų. Bet iš tikrųjų, nu ką, 22 metai Himalajose. Tai gal taip ir yra, kad vis vien apie rytų pasaulį aš jau žinau ne iš knygų. Ir o tokios valstybės kaip Indija, kurioje esu dirbęs irgi 20 metų, 5 parodas padaręs, pernai išleidau fotoalbumą Delyje, arba Nepale mačiau visą pilietinį karą, Kambodžiai 4 metai darbo, tiksliau 4 žiemos. Vietnamas, Laosas, Tailandas, nu galėčiau ilgokai vardinti. Bet tai kitas pasaulis, kitos kultūros. Na tai būtent dėl to labai sunku yra grįžusi tėvų žemė. O kas sunkiausia? Sunkiausia tai turbūt, kad trūksta pinigų, lėšų fizinių tų pinigų, nes rytų pasaulis labai smarkiai brangsta. 10 metų, ne tik Indija, visos valstybės, Tailandas, Kambodža, kyla kainos. Ir iš tikrųjų, kad ir sunkiai gyvenant, tai profesoriaujant kabutėse, tuose rytuose, yra nepaprastai sunku viską stebėti, suspėti, padaryti. Sakysim, jeigu kur nakvojau kambarėlį, guesthouse būtų koks televizorius, daugiau pamatyčiau apie Indijos kultūrą. Bet vis vien stebiu, nuėjęs į foje, ar Katmandu, ar Delhi, matau, ką rodo jų įvairūs televizijos kanalai, aišku, radio negaliu pasiklausyti vietiniam kalbom, ar hindi, ar nepaliečiu. Jau yra tam tikra informacinė bazė smegeniniai mano, ne visai jaunoji. Ir aišku, tas pasaulis man yra labai artimas. O lietuviška mūsų realybė, mūsų kultūra, štai visuomenės transliuotojas irgi turi tokią misiją skirti ypatingą dėmesį, prioritetą nacionaliniai kultūrai ir tuo pačiu parodyti ir pasaulio kultūras. Dažnai tai yra priešprieša. Ar negali sugyventi tokios kultūros, pavyzdžiui, vienam televizijos kanale, radijos stotyje? Na, ar apskritai gali kitos kultūros su lietuvių kultūra sugyventi? Ar vis dėlto yra tik konfliktai? Sugyvent gali, bet kaip išdėstyti tas proporcijas, kiek procentų kam skirti, tai nėra lengva. Aš iš tikrųjų nesu teoretikas, daugiau empirikas, čiupinėjau Himalajų bazinę stovyklą savo batų padais. Bet visien turiu savo nuomonę. Tai, sakysim, labai atsakingai galiu kalbėti apie Vengrijos televiziją, nors Vengrijai irgi būnu metuose 2-3 mėnesius, bet jau daugiau pasižiūriu. Vengrų nacionalinė televizija, ten yra du kanalai, vienas M2 ir daug komercinio. Lietuvos televizija daugiau rodo apie pasaulį. Nacionaliniuose kanaluose daugiau pristato pasaulio įvykius. Vengrų irgi tokia yra panoraminė laida pirmadieniais, nes sekmadieniais vakare, savaitė vadinas, hit. Tai ten tada tik parodo kažkokius pasaulio sensacijas, skaudulius, karus. Bet vengrai kasdieninėse vakaro žiniuose 2-3 kartus, kai vakare rodo įvairiuose kanaluose, ne tik tuose dviejuose, yra dar ir žinių televizija, tai labiau gvildena vidaus problemas ir nelaimės. Tai o čia galiu aš jau iš karto tą pasakyti ir apibrėžti gan konkrečiai. Mano galva, jeigu protinga invazija į nacionalinę televiziją būtų įvairių kažkokių specifinių laidų apie pasaulį, tai žinoma, iškiltų nacionalinės televizijos vertė ir kokybė. Ir turi likti moderniam pasaulyje tie specializuoti kanalai, kurie vis blogėja. Nacionalinės geografijos kanalas, baisus, Discovery'us turbūt debilam pritaikyta žiūrėti. Prieš 15 metų aš iš jų mokiausi. Prieš 20 metų tai buvo labai nuostabus televizijos kanalai, man kaip fotografui labai padėdavo.
O dabar, jeigu vienas kitas, tenais, nu, nevadinkime žurnalistų, tikrai priekvailis, tampasi su plačia kampio objektyvo operatoriaus fotografuojamas ir tenais demonstruoja, kaip jis ten kokias kobras ryja ar lenda po žemę, nu, tai tie kanalai išsigina. Tai čia vienreišmiškai, tikrai tvirtas keliautojas gali, aš manau, su mano nuomonė sutikti. Ir taip įsilavinę žmogus, kuris nenori maivimosi, tampimosi, šitie kanalai stipriai degradavo. O Lietuvoje du televizijos kanalai yra. Pirmasis kanalas ir antrasis, kuris taip ir vadinasi kultūros kanalas. Vieni teigia, kad tai yra tam tikras getas kultūrai, jinai uždaryta vienam kanale. Kiti atvirkščiai labai džiaugiasi, kad specialus kanalas kultūrai. Tavo nuomonė, taip gali būti kaip dabar? Ar kultūra turėtų būti visur ir neturėtų būti atskirta, kad atskirai kultūrinis, pavyzdžiui, kanalas? O šitą antrą kanalą mato visą Lietuvos, sakoma, pakrantę, šiaurinę, rytinę, pietinę. Tai tada gerai. Nu, vėl grįžkim, kad tai yra nepaprastai sunkus atsakymas tą klausimą. Vis dėlto kaip sudozuoti, kiek proporcijų, kiek procentų duoti vienai ar kitai programai, laidai, bet iš tikrųjų Nu, aš esu, kaip sakoma, ne tik tai įsitikinęs, bet man pačiam asmeniškai tai lietuvių kalba yra gražiausia pasaulyje. Aš ją geriu kaip deguonį, valgau kaip kažkokį tai šventą maistą. Ta kalba lietuviška ir nu, mano galva vis dėlto reikėtų, aš nežinau, ar į kokius pranašus kreiptis, kokiam proporcijom turėtų būti nacionaliniai televizijoje paskirstyta kultūra, tautinė, sakysim, nu, irgi tautinė kultūra, bet iš tikrųjų Lietuva taip panašiai yra tokia, nu, kai kurie mano draugai įsireiškia į mužikų kraštą, aš taip negalvoju, nesakau, kalba pati gražiausia pasaulyje, bet labai yra žiūrima po kojo, matoma tik tai 2 metrai į priekį. Ir tai jaučiasi pastoviai ir jo labiau aš galiu taip atsakingai pareikšti mano kūrybą, jau 20, ne tik 2 metai, jau kokie 26 metai aš dirbau tolimuose rytuose Sibire su mažas tautelės fotografau, tai yra kultūrinis rasizmas. Ir viskas, kas tautiška, tai aišku eina pirmoje eilėje, tai tikrai yra ribotumas. Aš galiu Nu, iš savo asmeninių įvairių projektų rašymo ir kurių visos knygos yra išmetamos iš konkursų taip toliau, tai galiu pasakyti, kad čia yra perdėta, nes jau to pavojaus nėra. Aišku, globalizacijos pavojus yra, kad, nu, sakysim, kaip Vengrai stojo Europos Sąjungą, aš tada ilgiau būdavau Vengrijoje, tai irgi sakė, mes galim sužibėti Europoje savo tautinę savimonę unikalumų, Kaip rodo Europos imperija, Europos sąjunga, nelabai svarbu tenai, sakysim, apart Vengrijos čigonų problemos ir skaudulio, Europai jau, sakysim, Vengrijų etnografiniai šokiai ar ką vyksta, festivaliai, bet nu, grįžkim vėl prie Lietuvos, kuri visien man yra svarbiausia mano gyvenime, ne Himalajai taip pat, bet nu, noriu pasakyti, kad ribotumas yra didelis. Labai trumpas klausimas, ir tu minėjai apie pinigus. Tu matai, kad Lietuvoje trūksta tų pinigų. Dažnai sakoma, kad visur trūksta pinigų. Tavo nuomonė vis dėlto kultūra. Ji turi būti prioritetu, ar yra, na, kaip čia pasakyti, vienoje eilėje su visais kitais prioritetais, kitaip tariant, neturėtų jokių išskirtinumų turėti. Ypač, kai kalbam apie valstybės, nacionalinius interesus ir panašiai. Tai kultūra Deja, kai reikia, sakysim, ar Prancūzijai, ar kitom vakarų Europos valstybėm nusipirkti keletą brangių karinių lėktuvų, tai nupjaunama ir nuo kultūros biudžeto. Tai čia yra jau tikrai baisi praktika. Lietuvoje, mano galva, irgi panašu, bet nu, čia neturėtų toks klausimas iškilti, nes meno žmonės kultūros Žmonės irgi yra rinkėjai, yra politikai, kai kurie tampa nu, ir geresniais politikais. Tauta be kultūrinio pagrindo, mano galva, tikrai yra pasmerkta.
ko Pauliau galėtum palinkėti mūsų nacionaliniam, mūsų visų nacionaliniam transliuotojui ateityje? Neįmanoma išmesti šou programas iš, nu, iš televizijos kanalų, bet tikrai dominuoja nu, ne tie žmonės, kurie galėtų duoti aukštos prabos, kad ir komercinį, sakysim, nu, komercinės programas. Tie žmonės arba yra pavargę nuo pinigų darimo, ar sakysim, yra išsisėmę, aplamai kaip tos šou kultūros atstovai reikėtų nu, galbūt skleisti daugiau, ne galbūt, bet tikrai skleisti daugiau meilės, šilumos, žmogiškumo bet kurioje laidoje. Tai aš šito palinkėčiau. Ačiū labai.